pasidariau tokį va vežimėlį, kadangi atsirado toks naujas pomėgis, pasiplaukiu ten su kokia pripučiama valtim, tai reikia, prisireikia jį kažkaip transportuoti, va, iš aliuminio vamzdelių ir spausdintų detalių su 3D sprinteriu, gavosi va toksai va daiktas, su kuriuo galima kažką ir pervežti. Va, ir ratukai. Brangiausia, turbūt brangiausia detalė čia. O taip va atrodo vis pakrautas. Jūs paruoštas važiavimui. Nu čia, na, tu, ten ta sukrauta baidarė ten ir dar kai kas. Tai va, toks va trumpas.